susitiko kartą prancūzas, rusas ir vokietis. Nu ir pradėjo ginčytis, pas ką šaly, restoranuose ir baruose didžiausia haliava. Nu ir prancūzas čia sako, oi, klausykit, pas mumis restoranuose užeini, užsisakai bakalą vyną ir antras fužeras tau nemokamai. Vokietis, nieko čia tokia. Va pas mumis į barą užeini, perki vieną bakalą, a vėliau gauni du bakalus. Ar rusas toks, ei, vyrai, ką jūs čia? Visa tai yra chuinė. Va pas mumis į diskoteką nuvažiuoji, 50 gramų degtinės pasiemi, po to tavi uždyka maitina, girda, su mašina į sadybą veža, a ten su nakvynė ir dar nemokama. A patarytė tavi atgal sodina į mašiną, į namus parveža, į da babkių duot. Prancūzas su vokiečiai tokio nustebė žiūri, nihira sibi, a tu bent pats viską bandėjai. Rusas, nu aš tai ne, bet man žmona pasakoja. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis plačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.